Na tai praėjo ugniagesių patikrinimai, kokie tie rezultatai, na, kokias išvadas galite konstatuoti? Nu, galiu pasakyti, kad dar kol kas ne visi praėjo patikrinimai, dar pirmadienį, antradienį, tai šiandien, rytoj ir poryt dar atvažiuoja apie 30-40 ugniagesių, bet 3/4 jau praėjo, tai aš vertinčiau taip, kad praėjo pirmas etapas patikrinimo, nes ištyrėm 3/4, tai iš tų 3/4 galim konstatuoti taip, kad kažkokių ūmių apsinuodimų, tai tikrai ne vienam nenustatyta, kur čia yra, buvo populiaru dėl sunkių metalų arba dioksinų, ne vienam nenustatyta, o dėl kitų problemų, taip, iš 10 maždaug 7 mes randam tam tikrų sveikatos sutrikimų, iš jų grubiai taip tariant, kas 5 yra kvėpavimo sutrikimai, tai yra gerokai dažniau negu įprastai mes randam, bet čia reikia vertinti ir esamą laikotarpį, kad tai yra ruduo, kad čia gali būti ir peršalimo lygos, taip sunkių kažkokių kvėpavimo lygų sutrikimų nerasta, yra ne vieno plaučių uždegimo nebuvo rasta, sakysim, yra 4 bronchitai, ten obstrukcinės plaučių lygos paūmėjimas, tai tokie va patys rimčiausi susirgimai, o dėl širdies kraujotakos sistemų susirgimų, taip jų irgi yra konstatuota pakankamai daug, bet jų irgi išskirti negalima. Per ankstesnius sveikatos patikrinimus irgi būdavo tokių sutrikimų, tai tarp jų vyravo kraujospūdžio padidėjimai ir antras širdies laidumo sutrikimai tokie irgi. Tai mes atrinkom dar 30 žmonių, kuriuos randam tam tikrų kraujo pakitimų, tai kur vieni rodo šiek tiek kepenų būklės nežymų pakenkimą, bet tikrai nežymų, nes kažkokių ūmių indikacijų ar stacionariniam gydymui nėra. Tai yra tik tai reikalaujantis tyrimai stebėjimo. Kraujo formulės pakitimų irgi šiek tiek rasta, bet irgi labai sakingi nežymus, kur paprastai medikų praktikoje tai reikėtų kartoti ateityje, maždaug savaitės 2 bėgyje. Bet turim tam tikrą rizikos grupę. Toliau sekantis planai kokie, tai yra antras planas arba antras etapas. Mes planuojame šios savaitės pabaigoje, kai bus susirinkę jau visi ugniagesiai gelbėtojai, kurie pareiškė norą būt pas mus ištirti, nes, kaip žinot, pas mus apie 150 ugniagesių gelbėtojų atvažiuos, nors dalyvavo gaisro gesinime šiek tiek daugiau. Tai tas antras etapas prasidės nuo to, kad mes atrenkam tam tikrą tokią žmonių grupę, maždaug apie 30 pacientų, ir iš tų, kurie turėjo šiokių tokių sutrikimų, mes čia planuojam dar daryti tokį tarpusavio pasitarimą ir tirsim dėl sunkiųjų metalų. Kartu savaitės pabaigoje mano turimimis žiniomis aplinkos apsaugos agentūra jau praneš, ką jie rado dirbožemio tyrimuose, nes, kaip žinot, buvo paimti dirbožemio tyrimai Miklusėnų gyvenvietėje ir ten kitur Alytuje, tai ten buvo 15 tyrimų, iš jų, kiek aš žinau, 7 buvo skirti ir dioksinai. Tai žiūrėsim dėl to antrojo etapo, bet planuojam antrojo etapą įvykdyti kitą savaitę. Tai mes paimsim kraujo tyrimus, nu, kaip minėjau, ne visiems, bet tiem žmonėm, kurių radom tam tikrus ypač kraujo. Tai čia 30 žmonių. Kas... Kažkur planuojam, kad taip. Ir ne tik sunkiųjų metalų, ar ir dioksinus tikrinsim? Dėl dioksinų tikrinimo yra kitas reikalas. Yra, iš esmės, Lietuvoje nėra akredituota ne viena laboratorija, kuri tyria žmogaus kūno terpės. Taip, čia gal mūsų sveikatos apsaugos šioks toks ministerijos neapsižiūrėjimas, nes, pavyzdžiui, veterinarijos gydytojai jau tyria maždaug 12 metų nuo 2007, bet jie turi akredituotas metodikas, tai yra pienui, ten žuviai, mėsai, tai konkrečiai Nacionalinis maisto ir veterinarijos rizikos institutas tyria, tuos tyrimus daro. Tai per juos mes bandom išeiti į europinę erdvę, kalbam, jau užklausimus davėm Vokietijai, ta prasme, jie nurodys tas laboratorijos, kur yra akredituoti tyrimai. Šiaip be akreditacijos tirti dioksinų tikrai negalima, Lietuvoje dioksinai netyriami. Šiame etape. Tai ar tos kraujo tyrimus užsakytas laboratorijos užsienyje dėl dioksinų? Kai išsiaiškinsim, kurios laboratorijos tyria, tuomet planuojam. Planuojam, nusiųs tikrai planuojam, bet pirmą turim išsiaiškinti, kurios laboratorijos tyria. Iki šiol atsakymo dar nėra, bet tikimės per šią savaitę gautos atsakymus. Čia tu paties 30-ties? Galvojam, jeigu spėsim laike, tai manau, kad taip. Kad jie irgi bus ištirti dėl dioksinų. Kaip atrinksite tos 30? Tai mes jau maždaug esam apsitarę, kaip atrinkti, tai tie, kurie mums kelia labiausia nerimą. Dėl kvėpavimo takų lygų, kaip minėjau, paumėjimas čia susietas gali būti sezonis, bet mus šiek tiek kelia nerimą tie, kur yra, buvo pakitimai kraujyje, konkrečiai biocheminiai kraujo pakitimai arba kraujo formulės pakitimai, bet jie yra labai saikingi, jie tikrai jokių kažkokių netelefonuoja, kad čia kažkokie labai rimti sveikatos sutrikimai, bet planuojam šituos, bet dar apsitarsim. O ar atsižvelgsite tai, kiek ugniagesys? Taip, ir į tai atsižvelgsim. Irgi kartu čia mes planuojam su personalo tarnybom ir mes planuojam, kad susitarsim su
su priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos departamentus, kuris organizuoja logistiką ir manau, kad mes per vieną dieną visus tos kraujo tyrimus paimsim, jiems teks dar kartą atvažiuoti čia. Dioksinų sunkiųjų metalų, koks poveikis yra, kadangi dabar dar neištyrė? Šiaip jeigu jų būtų rasta, na, tai... Matot, mes iš pat pradžių jau ieškojom, ar yra kažkokių ūmių apsinuodimų, ypač visi sunkieji metalai ir dioksinai, vienas iš pirmųjų tokių yra toksinių poveikių, tai yra į smegenis, tai yra tokie neurotoksiniai sutrikimai ir taip toliau, žodžiu, į neurologiją. Bet kažkokių tokių išreikštų mūsų ugniagesiams gaisininkams, tai pas nei vieną nerado. Nors pradžioje, žinom, žinias klaminėjo, kad jie pavargė, nuvargė, alpsta ir taip toliau. Bet šiame etape tai tikrai yra atsistatę ir dabar nėra jokios kalbos apie kažkokį ūmų apsinuodimą. Eina tik tai apie tai, ką jie galėjo gauti. Tai va, tą ištyrimą. Kiek ir kokių žmonių buvo paguldyta, kodėl į ligoninę? Nu, pas mus yra nuolatiniai vyksta planiniai sveikatos patikrinimai, šitas buvo neplaninis. Ir aišku, šiame etape tikrino 10 gydytojų komandą, tai gana išplėstinė komanda, beveik 40 medicinos centro darbuotojų dalyvavo. Ačiū jiems labai už tą gerą darbą. Tai iš esmės, taip, mes dabar guli pas mus du pacientai, vienas konkrečiai su širdies kraujotakos sutrikimu, tai yra kraujospūdžio padidėjimu. O kitas yra daugiau dėl stuburo patologijos. 8 pacientai buvo su stuburo patologija, bet čia suprantame irgi niuansai. Sveikatos apsaugos ministras kalbėjo apie ilgalaikį poveikį, galbūt apie tikimybę susirgti vėžių. Nežinau, kaip jūs komentuotumėt šitas mintis, ar čia reikia jau tikrai atsakyti šitų minčių. Na... Matot, mes gyvenam tokiam pasaulyje, kur tikrai gali būti ir vėžių susirgimų, ir dėl ko jie atsiranda, ir taip toliau nėra labai aišku. Aišku, jeigu pasiskaitytumėt internetiniai plačiai prieinamo erdvėje yra ten tų susirgimų, yra tų apsigimimų ir taip toliau, bet tas poveikis yra tikrai ilgalaikis ir nebūtinai, kad čia kas iškrito Alytuje arba ant dirvožemio arba ore ir taip toliau, kiek aš žinau, ore nebuvo nustatyta padidintų šitų visų tiek dioksinų, tiek sunkių metalų koncentracijos vandenyje su klaustuku, dirvožemėje. Kaip aš minėjau, atsakymas bus šios savaitės pabaigoje. Taip, jie visi sunkiai metalai šiek tiek įtakoja. Gali įtakoti imuniteto susilpnėjimą, gali jie nusėsti vidaus organuose, gali nusėsti kaulus, gali būti ateityje ir apsigimimų. Visko gali. Tiek sunkiai metalai, tiek dioksinas, kuris dioksinas yra dar pavojingesnis negu sunkiai metalai. Ačiū. Ačiū.